Prieš 9 metus, artėjant kalėdoms, aukštyn kojomis apsivertė Aistės gyvenimas. Nieko neįtariančiai merginai buvo diagnozuota ūminė limfoblastinė leukemija. Gydytojai buvo atviri, gydymo chemoterapija nepakaks. Norint išgyventi, būtina kaulų čiulpų transplantacija. Ne, tikrai nejaučiau ir kadangi pati dažnai kalbinu žmonės, kurie serga kraujo ligomis, tai turbūt kiekvienas pasakytų, kad tikrai nebuvo jokių minčių, kad kažkokie negalavimai, kurie yra panašūs į peršalimą labiau, tokie jie nespecifiniai, tikrai nieko neypatingi, kad tai galėtų signalizuoti, kad va, tokia baisi liga, ypač kai tau yra 22 metai. Ir aš irgi ir mokiausi magistrą, ir dirbau pilnu etatu, ir lankiau šokius, ir aktyvi, ir atrodė, kad viskas normalu, tas nuovargis kartais. Kaulų čiulpų donoras merginai buvo rastas per pusę metų. Donuoti sutiko Vokietijos negiminingų kaulų čiulpų registre įrašytas vaikinas. Mano atveju tai buvo pasakyta, kad taip donoro ieško, bet reikia pasiekti remisiją, kad galėtų daryti transplantaciją. Tai aš iki pačios transplantacijos man buvo atlikti 5 chemoterapijos kursai, tai per tuos pusę metų, 4 mėnesius aš buvau ligoninėje. Taip, su tarpais grįždau namo, bet tai buvo labai intensyvu. Tas gydymas, jisai tikrai yra labai sunkus ir tas pats chemoterapinis gydymas, jisai labai nualina ir žmogaus organizmą ir visa tai yra įveikiama, bet turi savo kainą, yra ir komplikacijų. Ir visokių būna tikrai nansų. Iš arti pamatęs, kokią alinantį kelią turi praeiti susirgęs kraujo vėžiu, merginos sesers vyras ir pats nusprendė tapti kaulų čiulpų donoru. Jo kaulų čiulpai tiko mergaitė iš Lietuvos. Ir jisai kažkaip tikrai net nesuabejojo, nes jisai turbūt buvo arti ir matė, kaip yra sunku tiem, kurie serga ir kiek jie turi ištverti iki tos dienos, kol įvyksta ta transplantacija. Tai jisai tikrai. Ir dabar, kai kalbamės, kai kalbinam jį, tai jis irgi sako, kad taip galbūt kažkiek ir skauda, gal kažkiek nemalonu, kažkiek tu patiri tų nepatogumų, bet kai tu žinai, kad tu kažkam padėjai, tai iš tikrųjų ta kaina yra tikrai labai maža. Panašiai kalba ir Rita, prieš daugiau nei 10 metų tapusi kaulų čiulpų donore. Tuomet Ritai buvo vos 23 metai. Tuo metu aš pamačiau kvietimą. Man atrodo, Santariškių klinikų, kad kviečiame užsiregistruoti į kaulų čiulpų donorus. Ir pagalvojau, kažkas čia negirdėto, nes aš buvau anksčiau kraujo donorė. Aš lygiai po metų sulaukiu skambučio, kaip dabar prisimenu, man atrodo, tai buvo 2007 rugpjūtis. Ir daktarė Rita Kviliūtė Čekauskienė man skambino ir sakė, labas Rita, sakė, ar tu neapsigalvojai? Tai man tuo metu, aišku, širdis sudrebėjo, bet iš to visiško išstaigmenos, nes aš buvau nusiteikusi, kad tai gali įvykti, gali ir neįvykti, kad niekada nepaskambins, kad niekada ir nereikės, nes neatsiras tavo kraujo brolio ar sesės, kurie būtų tapatus tau. Tai ir tuo metu aš neabejojau nekiek. Mergina savo kaulų čiulpus paukojo Lietuviui. Man niekada nekilo klausimų ir dabar nekiltų. Niekada jokia abejonė ir aš galvoju, kad žmonės visų pirma tiesiog turėtų pajausti tą kvietimą vidinį savo. Aišku, tai yra švietimo klausimas, tai yra viešinimo klausimas. Visa kita, tai man atrodo, tada yra vat, žmogus jau apsisprendimo reikalas. Aš žinau daug žmonių, kurie svarsto tokią galimybę. Tačiau vedami apaugusių mitų, baimių, lieka toj saugioj savo komforto zonai ir iš jos neišeina. Dar kalbant apie kaulų čiulpų transplantaciją, tai čia gal verta paminėti, kad kraujo ligomis serga ir vaikai, ir kūdikiai, ir jiem taip pat būna reikalingos kaulų čiulpų transplantacijos. Tai dar vienas motyvas tapti to potencialiu donoru. Kad net ir patys mažiausiai nėra apsaugoti nuo kraujo vėžio, gali paliudyti Erika. 3 metų ir 7 mėnesių augustą auginanti mama Vilniaus Santaros klinikos jau gyvena tarsi namuose. Pirmą kartą mes susirgom 2017, rugsėjo 12, labai gerai tą dieną atsimenu. Ir pragyvenom taip non-stop čia
antri namai mūsų jau galim vadinti, 10 mėnesių. Mes grįždavom namo gal 3-4 dienom tik tais. Mėno čia, 3-4 dienos namie. O toks buvo mūsų gyvenimas. Vos 2 metų sulaukusią mažylių buvo diagnozuota ūminė limfoblastinė leukemija. Praėjus agresyvų chemoterapijos kursą, liga atrodė buvo suvaldyta. Patekom į didelės rizikos grupę, todėl mums skyrė gana intensyvę chemoterapiją, begalės tyrimų ir gana tikrai sunkiai mes praėjom visą tą laikotarpį. Bet pavyko į palaikomąjį etapą pereiti. Ir vasarą, taip vadinama remisija, ir mes vasarą džiaugiamės tą remisiją, važiavom pas senelius, pas močiutes, nes aš buvau nemačiusi ir jis buvo nematęs daugiau nei metus laiko giminių. Tai mes džiaugiamės tą vasarą. Ir aš jau turėjau kovo mėnesį kaip ir grįžti į darbą, pradėti vėl ir vėl mes sužinojom, kad viskas atsinaujino. Tai nuo kovo pirmos mes vėl gyvenom čia. Mažajam Augustui lyga atsinaujino, o dabar laukia ir kaulų čiulpų transplantacija. Donoras jam rastas taip pat Vokietijoje ir mama vilėsi, kad šis neatsisakys išgelbėti jo sūnaus gyvybę. O kol kas Augustui vėl teks iškęsti chemoterapiją. Ligoninėje ir vėl teks pabūti šiek tiek mažiau nei pusmetį, mat numatyti 4 intensyvūs kursai. Ir dar, kaip sakyčiau, dar didesnės koncentracijos ir daugiau net. Tikrai mūsų laukia baisus etapas, nenoriu net galvoti. Esmė tame, kad mes tik savaitę pradėjom chemoterapiją ir mus ištiko sepsinis šokas. Mes atsidūrėm reanimacijoje ir labai sunkiai kapstumės. Tai mums iki kaulų čiulpų transplantacijos per toks ilgas laikas. Nežinau, kaip mes jį praeisim. Ir labai bijau net pagalvoti, kas tenais bus kaulų čiulpose. Iš viso Lietuvoje jau atlikta virš 2000 kaulų čiulpų transplantacijų. Donorų visą laiką ligoninėse laukia apie 10 vaikų ir suaugusiųjų. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje nėra itin populiari. Lietuvos negimeningų kaulų čiulpų registre registruoti tik per 12 tūkstančių potencialių donorų, o jais tapusių tik per 80. Mūsų veikia gerai, mūsų veikia santykinai pagal tiek, kiek yra žmonių. Tai iš esančių registre pernai donavo, man atrodo, 8, jei neklystų donorai, už pernai 16. Ir tai yra didelis procentas pagal tai, kiek yra registre. Tokių atsisakymų, nesuradimų procentą mes taip pat turim ganėtinai mažą. Tiek, kad pats registriukas gal nėra didelis. Mitų apie kaulų čiulpų donorystę sklando daug ir įvairiausių. Man skaudės, aš kažką prarasiu ar neteksiu daug kraujo. Gydytojai ramina. Iš tiesų viskas daug paprasčiau ir greičiau. Vienas iš rečiau naudojimų būdų – kaulų čiulpus surinkti tiesiai iš pačių kaulų. Donoras bendroje nejautroje, tai tariant užmigdomas operacinėje, ir iš dubens kaulo punktuojamas ne stuburas, ne nugara ir negrėžiamas, nepjaunamas, o įduriama adatėlį į dubens kaulą, abipus dubens kaulo ir ištraukiama tas kistoji dalis, kuri yra kaulo viduje, kaulų čiulpose. Nes ten yra lastelių depas, ten gaminasi mūsų kraujas ir ten yra daug kamieninių lastelių, kurios reikalingos pacientui. Ir donoras miega, du gydytojai ištraukia reikiamą kiekį kaulų čiulpų, tai paskaičiuojama pagal paciento kūno svorį. Ir procedūra trunka neilgai, priklausomai nuo reikiamo paimti kiekio, nuo 20 minučių iki 40 minučių paprastai. Po tokios procedūros donorai namo išrašomi jau tą pačią dieną. Dubens kaulus paskaudėti gali, bet tam puikiai padeda paprasčiausi vaistai nuo skausmo. Antrasis, kur kas dažniau naudojamas būdas, surinkti ląsteles tiesiog iš kraujo. Procedūra vadinasi aferezė. Yra donoras prijungiamas prie tam tikro aparato. Į vieną rankos meną datėlę, į kitą. Kraujas keliauja per vieną į aparatą. Jis atrenka ląsteles į maišiuką tas kamienės, kurių mums reikia, visą kitą gražina donorui. Tai turbūt tokie gal nemalonumai tos procedūros, kad pati procedūra apie 4 valandas trunka, reikia ją išgulėti. Gulima padėtis tuo metu, bet surinka ląstelių tikrai nedidelį kiekį, apie 200 ml. Ir donorai po procedūros paprastai jaučiasi gerai, pati procedūra gal nemaloni tik tą savo išgulėjimo trukmę. Po to
tu jauti, kad taip tau yra silpna, tu tavo rankos nutirpusios, nes tai tiesiog nuo ramybės būsenas. Man po to aš jaučiausi savaitę tokia truputėlį silpnesnė, bet mėnesio įgoj tu visiškai atsistatai, nes tai toks nuostabus žmogaus sandaros procesas, kuris tu atiduodamas dalį labai labai vertingų savo lastelių, jos tau visiškai atsistato. Tai čia tokia nuostabi yra dovana, kurią tu gali padovanoti kiekvienam, kuriam iš tikrųjų reikia. Kaulų čiulpų donorų tapti labai paprasta. Jeigu jūsų amžius iki 35 metų, taip yra žinoma sveikatos apribojimai. Ir pirmi keli klausimai, ką mes akcentuojam donoram, jau užrašant į registrą, kad nerašyti žmonių, kurie tikrai niekada negalės būti donorai, tai donorai, kurie kažkada sirgo piktybinę ligą, vėžiu, kurie sirgo trombostiniais kažkokiais įvykiais, insultų, infarktų, turi degeneracinių nervų sistemos ligų, pavojingų autoimunių ligų, kažkokių lėtinių ligų su organų funkcijos nepakankamumais ar kraujo plintančių infekcijų, tokių kaip živ, hepatitai. Tai kaulų čiulpų donorystė dar yra ir tuo stebuklinga, kad jinai yra gyva ir tie kaulų čiulpai pas kiekvieną mūsų jie nuolat atsinaujina. Ir jeigu tu donuoji, tai jie taip pat atsinaujins. Lietuvius donuoti kaulų čiulpus skatina dar 2005 metais susibūrusi iniciatyva Būk geras. Tuo metu potencialių donorų buvo vos 250. Dabar apie donorystę svarsto ir mažojo Augusto mama. Būtinai, kraujas jau paduotas, reikia tik užpildyti anketą ir aš būtinai tą padarysiu, nes kai atsiduriu. Iš tikrųjų, anksčiau galvojau, kad čia yra siaubas baubas. Kad gali kažkas nutikti, gali kažką blogo padaryti, bet dabar tai skatinu, kad dauguma užsirašytų, užsiregistruotų, ypač jauni žmonės, kurie socialiai atsakingi, socialiai aktyvus, kažkaip padėtų. Mes labai džiaugtumėmės, jeigu kiekvienas gydytojas atėjusiam savo pacientui, ar tai būtų šeimos gydytojas, ar tai būtų ginekologas, ar odontologas, ar akių ligų gydytojas. Bet koks gydytojas, jeigu pasakytų žmogui, greta visų tų klausimų, kuriuos jis nagrinėja kartu su pacientu, paklausto, ar jūs pritarėte organų donorystei, gal jūs norėtumėte tapti kaulų čiulpų donoru. Taip, tai būtų tiesiog labai didelis indėlis tų šių sričių gydytojų į donorystės visą procesą. Ar tai yra įmanoma? Vėlgi, nuo gydytojų geronoriškumo irgi priklauso tas pokalbis, nes kai yra pacientui skirta 14 minučių visiems jo reikalam išspręsti, tai tiesiog ir to laiko pritrūksta, būtent tokiam dalykui. Vienas vilnietis savo kailiu patyrė tai, ko nelinkėtų net ir didžiausiam priešui. Atrodė, kad gyveno sveikai ir aktyviai, dirbo ir nematė problemų. Bet net nenujautė, kad šiek tiek užsitęsusi, nieko neypatinga sloga gali virsti baisę diagnozę – kraujo vėžys. Gydytojai perspėja, kad dėja, bet jokios profilaktikos šiai lygai nėra. Per metus Lietuvoje diagnozuojama virš tūkstančio įvairių kraujo vėžio formų, tačiau ne visoms reikia transplantacijos. Kaulų čiulpų transplantacija per metus atliekama apie 60 sergančiųjų.